Pažiūrėt, kad skaminam į Angliją, bet jeigu pradėsim žymėti, tebe tilps, ne? Blemba, bet mane yra normaliai pažymėję porą kartą anglai. Negalėjau atsisėst. Darė tą, jie sakė, Dirty Sanchez. Žinai, kas yra Dirty Sanchez? Aš žinau, aš esu bandžius. Nu kas, pasakyk. Ten kaip ūsus piešia. Taip, kaip su šokolado ūsus nupiešia. Bet šokoladas tai iš mano bezdas. Kas čia? Aš turiu kitą mergaitę. Žodžiu, yra tokia Laura, ji gyvena Kretingoj ir, žodžiu, šiandien grįžo jos vyras iš užsienio, Giedrius. Ir penktadienį švęs jos gimtadienį. Tai reikia, sakysim, kad Giedrių pakviestų, nes... Davai. Biški. O kukučiu, ką tik tu, tam, bum, bam. 25 gimtadienis. Alo. Labas. Labas. Su kuo aš kalbu? Kam skambinat? Aš skambinu Giedriui. Giedriui? Aha. Ane, o kas čia skambina Giedriui? Mano vardas yra Rūta. Ane, štai gerai. Šiandien, kaip čia, į Lietuvą grįžau, tai norėjau iš karto susisiekti. Kam aš pataikiau kažkaip ne čia, gal kažkaip čia, taip man numerį duomenį. Tai tikriausiai ne čia. Ne čia, o Giedriaus nėra? Ne, nėra. Nu man tikrai jisai turėjo duot gerą numerį. Tai matai davė blogą numerį. O kodėl jis taip sakė? O kas jūs esat? Tai manau. Kas jūs tai esat? Jūs jos esi? Sesuo. Sesuo. Malonu, sesė. Aš esu Rūta, mes su Giedrium ir čia prieš savaitę susipažinom ir... Ir nežinau, kažkaip feisbuke ten pabendravom, o paskui kažkaip man tas, nu, reikėjo kontakto ir aš čia per visur, gaudžiau. Ir šiandien išauso tą dieną, kai va turiu tą numerį. Tai sesė, labai malonu susipažinti. Gal galima Giedriu? Nėra jo. O kaip jį surast? Aš nežinau, kaip per feisbuką bandykit ir ieškoti toliau. Nu, labai sunku su jo bendrauti, jis jį atrašo, aš, mano tokius didelius laiškus. Ir tik parašo, kad vėliau, negali, bet mes taip grįžiai bendra. Nu, ką padarysiu dabar? Nu, padėk, sesė, gibroliai nori. Jis man siūsdavo gėlės pastoviai. Nu, tai gerai, atsiūs dar kada nors. Nu, niekada nors, aš noriu dabar. Noriu. Ai, dabar noriu. Tai gerai, taip pat neis, aš užsakysiu jo vardą. O kodėl tu... Nu, tai aš noriu, kad jis, o ne sesė, rūpintųsi visais. Nu, tai jo nėra, aš užsakysiu jo vardą. Nu, tai jis grįž, gal jis išėjo kokią parduotuvę, ar... Ne, jo nėra. A, jo nėra? Negyvena su manim. Oi, tu savo, kodėl jis negyvena su tavim? O tai, kur tai turės su sesė gyventi? Tai negyvena. Ne, nu, jisai, ašgi žinau, jis šiandien grįžo, tai jisai dėl to ir negyveno. Ai, tai dar nespėjo iki manęs atvažiuoti tikriausiai. O jis nebuvo dar atvažiavęs? Ne, nebuvo dar šiandien. Nu, jis man, žinok, nieko nesakė apie sesę, bet aš tikiu, kad mes būsim geras draugės. Tai aš irgi taip tikiu labai. Irmos dėka tikriausiai, ne? Kaip sakai? Irmos dėka tikriausiai. Irmos? Aha. Nu taip, Irmos. Aš taip ir galvoju. Ką tu galvoji, kad tavo vyras turi meilužę? Ne, aš taip nepagalvoju. O ką tu pagalvoji? Nieko aš negalvoju, kad tu prikolini iš manęs. Taip, mes su tavim jokaujam, Rolandai, jau... Mūsų normalius balsus. Labas, iš tikrųjų, turbūt radijos ZPFM iš Vilniaus, Jons Rolls radistai. Su 25 gimtadienį norim pasveikinti. Valiu! Taip. Ačiū. Prikolas nepavyko. Kodėl nepavyko? Manau, kad labai pavyko. Taip, Irma užregis... Nepavyko tik padaryti, kad apsiverktum. Taip, bet mes ir nenorėjom, kad apsiverktum, nes tokia graži proga, šiandien tavo vyras tik grįžo iš užsienio. Jo. Tai nenorėjom net ir, kad susipyktume čia, žinai, būtum padėjus ragelį, pradėjus... Ir dėl ko, ne. Jūs gražiai sutarėt viskas labai... Taip, aš pasitikiu savo vyru. Labai gerai, klausyk, tai kur švesi savo gimtadienį? Kada? Šiandien? Nežinau, kada švesi. Nu, jeigu kai švesi.
kai švesi? Šiandien, rytoj, ketvirtadienį, penktadienį. O, tai jūs... Kasdien švesi? Jo. Nu, žiūrėk, atsargiai, alkoholis, kaip sakant, kenkia tiek šeimai, tiek smegenim. Alkoholis mano brolis. Nu, tai atsargiai, kad nebūtų mėlyna nosis paskui. Taip. Iki. Gerai. Iki.